Gerą pavakarį Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mili bičiuliai, mes esame Kauno Žalgirio treniruočių centre, čia laikinojo sostinėje jau po kelių akimirkų prasidės prieš paskutinis 13-asis antrojo etapo turas, na o rytoj bus sužaisti paskutinieji susitikimai antrajame etape ir po to 5-12 vietas užėmusios ekipos aiškinsis savo santykius. Pirmajame atkrintamųjų varžybų etape pirmą ketvirtą vietą sužėmusios komandos turnyro lentelėje lauks savo varžovų nuo antrojo atkrintamųjų varžybų etapo. Na, o šį vakarą mes stebėsime Žalgirio antrosios ir Joniškio delikateso komandų rungtynės. Na, ir situacija kol kas turnyro lentelėje atrodo taip. Antrąjį septintuką pradedantis Kauno žalgiriečiai turi 21 pergalę ir 15 pralaimėjimų. Bei rikiuojasi 8 vietoje turnyro lentelėje. Arvydo Straupio vadovaujamas delikatesas su 15 pergalių ir 21 pralaimėjimu yra 10 pozicijoje. Tarp šių komandų dar ir Palangos klubas su 18 pergalių. Na ir turbūt jau supratote, kad nei viena iš šių trijų komandų per šios dienos ir rydienos mačius nieko iš esmės nebepakeis. Žalgiriečiai baigs reguliarųjį sezoną 8, Palangos klubas lygiai 9, Joniškio ekipa, jeigu palankiai susiklosis aplinkybės, finišuos 10 vietoje su ta sąlyga, kad į vieną iš dviejų likusių rungtynių, vienas iš dviejų likusių rungtynių joniškiečiai laimi, tuomet jie garantuotai yra 10, jeigu pralaimimas šį vakarą, jeigu pralaimimas paskutinis antrojo etapo mačas rytoj namuose Palangos ekipai. Tuomet viskas priklauso nuo Kauno technologijos universiteto ir Mažeikių klubo paskutinių dviejų rungtynių, nes ir viena ir kita komanda yra iškovojusi po 13 pergalių bei patyrusi po 23 nesėkmės. Nukraujavusios kaip reikiant, prieš šias rungtynės yra abi ekipos. Tomo Masiulio ir Vido Ginevičiaus vadovaujamoje jaunųjų žalgiriečių ekipoje mes turime tik 9 registruotus šioms rungtynėms krepšininkus, dar 3 iš jų yra be treniruočių kostiumo, visi vaikinai traumuoti, kam ranka lūžusi, kam yra pėdos lūžiai. Na, o svečių iš Šiaurės Lietuvos sudėtyje tik 8 registruoti šioms rungtynėms žaidėjai. Dariaus Griškieno komandoje nėra krepšininkas, kuris buvo rezultatyviausias viename iš trijų mačų tarpusavio akistotoje. O Laurynas Birutis ryškiausias šiame sezone žalgiriečių lyderis, pirmaujantis ne pagal vieną statistiką. Dabar dėjimu krauna kamuolį iš viršaus ir išveda kauniečius į priekį. Pusę minutės prabėgo nuo mačo pradžios. Žalgirio jaunimo sudėtis atrodo taip. Laurynas Birutis, numeris 11, 21 žaidžia vyriausiojo trenerio Tomo sūnus Gytis. Pagrindinė aikštės šeimininkų smogiamojo jėga po lentą. Penktasis numeris Lukas Suleckas, dabar kamuolį turintis ir komandos kapitono funkcijas atliekantis Kristupas Žemaitis, bei 24-asis numeris Martynas Arlauskas. Štai tokiu penketu žaidžia kauniečiai ir svečiai iš Joniškio. 21-asis numeris Domantas Šimaitis. Po krepšių siūlėsi, bet kamuolio negavo eks jaunųjų Kauno žalgiriečių žaidėjas Nerijus Barauskas, persikėlęs į Joniškio ekipoje iš Telšių klubo. Čia po pick and roll'o ne iki galo suvaikšto kamuolys palei tritaškio liniją. Pataikyti joniškiečiams nepavyko, laisvas metė iš dešiniojo krašto Domantas Šimaitis. Taip pat nepaminėjau 24 numerio komandos kapitono Žilvino Petraičio, numeris 31-asis Gediminas Žalalis, irgi buvęs ryškių lyderių viename iš tarpusavio komandų susitikimų, dabar iš toli visiškai laisvas antrą kartą. Meta netaikliai. Gediminas Žalalis antrą kamuolį iš eilės atkovoja, svečiai trečias kamuolys atkovotas. Iki galo sėkmingai išmaudytas Gytis Masiulis. Vienas prieš vieną dabar pelno taškus Gediminas Žalalis ir lygina rezultatą. Taigi grįžtame prie tarpusavio komandų susitikimo statistikos. Čia rungtynių arbitrai dabar fiksuoja pražangą. 21. Numerį Domantui Šimaičiui, jo pirmoji asmeninė. Aš grįžtu prie abiejų komandų tarpusavio susitikimo istorijos. Taigi po kartą abie ekipos žaidė reguliariajame sezone ir jau vienas mačas buvo sužaistas
antrajame etape ir tą mačą žalgiriečiai laimėjo. Čia Biručio netaiklus metimas, Masiulis ima kamuolį, pataikyti nepavyksta nei vienam, nei kitam. Svečių kontrataka ir pameta kamuolį lygioje vietoje, buvęs su juo dabar Mantas Kadzevičius. Na, bėk ir mes stiliumi grįsta žaidimą nepavyks visą laiką sėkmingai organizuoti svečiams. Žalgiriečiai žaidžia kibiai, patys žalgiriečiai žaidžia greitai, nors irgi turi tik 9 krepšininkus, tačiau jei mes matysime aukštą žaidimo ritmą šiame mače, tuomet tos kontratakos antrojo rungtynių dalyje nebus tokios produktyvios. Na, o baigiant apie tarpusavio susitikimų istoriją, pirmasis mačas šiame sezone štai čia, šioje arenoje baigėsi žalgiriečių pergalė. Dabar kontratakoje aikštės šeimininkai įsirašo pirmuosius taškus šiame mače. Kristupas Žemaitis 4-2 kauniečių naudai. Taigi 93-88, po to mačas Joniškio Saulės pagrindinės mokyklos sporto salėje baigėsi vienu nerezultatyviausiu šiame sezone kauniečių mačų, kuomet Tomo Masiulio auklėtiniai tepelnė 63 taškus, į savo krepšį praleido 79. Na ir jau antrajame etape, antroje grupėje Joniškyje 89-74. Baigėsi rungtynės žalgiriečių naudai. Iš viso tai 24-asis tarpusavio susitikimas. Na ir pergalių pralaimėjimų statistika labai panašia turi abi komandos. Masiulis išprovokuoja dabar Žalalį. Pastarajam yra įrašyta asmeninė pražanga pirmoji šiame mače. 11 pergalių yra iškovoję kauniečiai. 12 kartų tarpusavio akistatose pajėgesni buvo Joniškio krepšininkai. Praėjusiame sezone finišavę 9 pozicijoje Laurynas Birutis. Taip, taip, čia turėjo imt kamuolį dabar Masiulis, bent paliest jį. Nes varžovai būtų pasiėmę, jeigu kamuolys būtų niekieno neliečiamas ir išėdėjęs į užribį, tuomet jis būtų grąžintas iš ties vidurio liniją. Delikatesui galimybė išlyginti rezultatą, pozicinė ataka. Agresyviai iki galo ir sudėtinga metimą. Dabar pataiko. Puskabliu Domantas Šimaitis. 3,5 prabėgo nuo pirmojo kėlinio pradžios. Ginasi aikštė. Delikateso krepšininkai, aišku, išgaudyt. Jaunuosius žalgiriečius bus nelengva. Kovojant asmeniškai. Uleckas iš vidutinio nuotolio prasižengia dabar. Domantas Šimaitis. Jam įrašyta antroji asmeninė pražanga. Lukas Uleckas prie baudos metimo linijos. Na, paskutinieji trys mačai Žalgirio jaunimui baigasi pergalingai, nugalėti ir Mažeikiai, ir Jonavos komanda, ir Palangiškiai. Na, o Delikateso krepšininkai bando pratesti pergalių seriją, kurią jiems pavyko nutraukti praėjusiame ture, dabar keičia. Masiulis krepšininkų savo ekipoje, sodinamas ant atsarginių žaidėjų suolelio. Martynas Arlauskas. Žalgiriečių spaudimas nuo galinės. Visiškai laisvas iš dešinio atakos krašto, tačiau pro šalį meta dabar Žilvinas Petraitis. Vienas iš tų žmonių, kurie buvo įsaugoti po praėjusio sezono ir liko Delikateso ekipoje. Tokių krepšininkų buvo 3, dabar perima kamuolį. Delikateso komandos vienas lyderių ir baigdamas ataką dėjimu iš viršaus 3 kartą lygina rezultatą. Šiame mače sau įsirašydamas pirmuosius taškus dar kartą aikštės gynyba. Reiškia, žalgiriečiams reikia pataikyti iš vidutinio arba tolimo nuotolio. Kamulio varimo turėtų būti mažai. Uleckui pritrūko vyriškumą šioje situacijoje. Kamuolys buvo žalgiriečio rankose. Antra iš eilės Žalgirio komandos klaida, kurie beje, oi, kokį saldainiuką po krepšiu dabar gavo Gediminas Žalalis.
Užbaigęs ataką dvitaškiu bei pirmą kartą išvedęs komandą į priekį. Čia netaikliai, bet ima kamuolį. Kristupas Žemaitis pakartotina Žalgirio ataka, kol kas viską iš toli prameta ir vieni ir kiti. Masiuliui antras netaiklus tritaškis šiose rungtynėse. Čia visiškai nepateisinamas, Domanto Šimaičio veiksmas, Uleckas irgi skuba. Pataiko iš toli. Pirmasis tritaškis šiame mače, kurio autorius Lukas Uleckas ištaisė savo prieš tai padarytą klaidą. Po vieno dabar liepia savo komandos draugams gintis kapitonas Kristupas Žemaitis. Ir dar kartą du prieš du išmaudyti. Labai labai lengvai. Masiulio auklėtiniai ketvirtąjį tašką pelno šiose rungtynėse Gediminas Žalalis, o Tomas Masiulis prašo minutės pertraukėlę. Žalgiriečiai atsilieka tašku. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. ~4:20 iki pirmojo kėlinio pabaigos. Čia Kaune pirmą kartą įsiveržė į priekį Delikateso krepšininkai. Dabar dar sykį pamokė kauniečius už neplaidų žaidimą gynyboje. Na, žiūrint į abiejų komandų statistiką, Žalgiris pranoksta varžovus blogąją prasme pagal žaidimo kokybę. Tai yra praranda daugiau kamuolių. Tačiau kauniečiai daugiau nei dvigubai blokuoja varžovų metimų. Čia tam tikras perspėjimas. Pirmiausia, Delikateso mažiukams pozicinių atakų metu po krepšių bus prasibrauti ne taip lengva, tačiau Arvido Stropio auklėtinį jau įrodė, kad po pick and roll'o puikiai žaisdama Žalalis leidžiasi greitai baudos aikštelė ir ten būna visiškai laisvas. O čia Joniškio Delikateso dar toks mini spaudimas. Dar vienas momentas, kas krinta akis žiūrint į abiejų komandų statistiką, yra blokuoti metimai, apie kuriuos kalbėjau, prarasti kamuoliai taip pat ir bendrai ir tarpusavio susitikimų statistikoje. Delikateso krepšininkai čia rungtyniauja kokybiškiau, tačiau jaunieji žalgiriečiai geriau meta baudas. Dar viena Žalgirio komandos klaida greitajame puolime, svečiai ir dabar iš pokrepšio. Pirmuosius taškus pelno Delikateso komandos 20-asis numeris Tadas Pažėra. O čia antrąjį tritaškį smeigia Žalgirio krepšininkai ir lygina rezultatą. Pažiūrė. Iš pick'n'roll'o buvo sužaista, dar kartą Pažiūrė. Nesileido dabar pastatęs užtvarą žemyn, kamuolį turintis Nerijus Barauskas, o iš toli. Žalalis meta pro šalį, Žalgiris greitajame puolime sužingsniuoja. Kamuolį gavęs Grantas Vasiliauskas, pakilęs nuo atsarginių žaidėjų suolo. Alytiškis, na, vienas iš tų, kuris buvo pagrindiniu. Tada dar Gedimino Petrausko vadovaujamojo komandoje, kuomet jaunieji Lietuvos 16-mečiai Kaune pralaimėjo Europos čempionato finalą. Džanano Musos vedamai Bosnijos ir Hercegovinos rinktiniai. Pirmąją asmeninę pražangą dabar įrašo Marijui Valinskui. Rungtynių arbitrai. Pažiūrė. Iš kairio atakos krašto dar sykį netaikliai meta svečiai. Jeigu būtų sukritę tie metimai, dabar rezultatas būtų nelygus, o turėtų
svaresnį pranašumą. Delikateso krepšininkai. Igno Daukšė tritaškis tikslą nepasiekė. Čia alijų. Sėkmingai žaidžia Laurynas Birutis, pataikęs antrąjį dvitaškį šiose rungtynėse, tęsiantis savo šeimos tradiciją. Sigitas Birutis prieš gerus 30-mečius atstovavo Kauno Žalgiriui. Žaidė pagrindinėje komandoje, spėjo pelnyti taškų, tačiau buvo epizodinis vaidmuo tik tai šio krepšininko karjeroje. Tituluočiausia Lietuvos komanda, iš Šiaulių kilęs žaidėjas, po to... Atsidarius vartams į užsienį, rungtyniavo Lenkijos komandose, o po to vėl sugrįžo į gimtuosius Šiaulius. Dabar jo sūnus pelnino šeštąjį tašką ir prašom keitimo. Tas prašymas bus įvykdytas, o čia geras perdavimas po krepšiu tokį paslėptą kamuolį. Per nugarą atidavė Mantas Kadzevičius, o į baudos aikštelį įkirtęs pažėra prie baudos metimo linijos. Iš karto du krepšininkus keičia Tomas Masiulis, sėda Birutis, sėda komandos kapitonas Kristupas Žemaitis, vietoje jų pasirodo aikštėje 24-asis Martynas Arlauskas ir Tomo sūnus Gytis. Tadas Pažėra prie baudos metimo linijos dabar. Jo trečiasis taškas šiose rungtynėse. Antrą kartą kamuolys skrieja pro šalį. Pažėra baudas meta 75% taiklumu. Dabar tas procentas šiek tiek buvo sugadintas. Ir dar kartą turėtų būti labai atsargus. Žalgiriečiai dalindamiesi kamuoliais. Buvo likusios 3 sekundės iki atakos pabaigos, vienintelį pasirinkimą, tik turėjęs Marius Valinskas šauna taikliai, trečiasis Žalgirio tritaškis. Minutė 20 iki pirmo kėlinio pabaigos, čia agresyviai ir rezultatyviai sužaidė Ignas Daukšys. Mesentis dar vieną baudą. Na va, puikiai kol kas nuo atsarginių žaidėjų suolo įsijungęs. Krepšininkas. Atakos metu gali pelnyti 3 taškus. Žalgiriui tai 5 pražanga šiame kėlinyje. Delikateso krepšininkai yra pažeidę taisyklės 3 kartus. Ir kaip apmaudžiai klysta Giedrius Bergaudas. Na, tas 16 vidutiniškai daromų klaidų vidurkis gali būti viršytas. Jeigu toliau taip nekokybiškai, kauniečiai žais svarbiausia puolime, dalindamiesi kamuoliais. Čia Bergaudo klaida gynyboje po atkovoto kamuolio. Kol kas buvo tik išimtis. Tuoj pat šį aukštą ūgį sodina Masiulis ant suolo. Vietoje jo pasirodo Elvis Jozaitis. O prie baudos metimo linijos. Dar kartą Tadas Pažėra. Pataikęs antrąjį metimą iš 3 nuo baudos metimo linijos šiose rungtynėse, plus realizavęs 1 dvitaškį. Antrasis metimas taip pat taiklus ir kiek įžulumo turi Joniškio krepšininkai. Atvykę į Kauną 8-ėse, iš karto spaudžia varžovus nuo galinės linijos, pažėra į asmeninę pražangą. Pirmoji tai kol kas. Du kartus yra prasižengęs vienintelis Domantas Šimaitis, kuris dabar tausojamas ant atsarginių žaidėjų suolo. Valinska į kairę ir dar kartą stabdomas žaidimas. Pažėra į asmeninę, 5 jau ir delikateso komandai. Iš karto Arvidas Traupis atlieka keitimą. Pažėra tausojamas. Mantas Margis pasirodo aikštėje trečiasis po praėjusią sezoną likęs delikateso komandoje. Darius Griškienas, apie kurį jau sakiau. Ir iškus į praėjusiame sezone komandos lyderis. Ir viename iš 3 šio sezono tarpusavio komandų rungtynių taip pat buvęs geriausias. Vieną iš 2 baudos metimų realizuoja dabar ir Grantas Vasiliauskas. Čia pabandė agresyviai sužais vienas prieš vieną Mantas Kadzevičius, sutankinta žalgiriečių gynyba.
Nutraukė dabar delikatės atako, tuo metu skelbiama dar vieną minutės pertraukėlė, kurios prašo Tomas Masiulis. Pasinerk į nuotykius, išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams, SIM 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. ~42 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos Kauno Žalgirio treniruočių arenoje. Dabar šeimininkai turės gintis nuo svečių pozicinės atakos, kuria yra skirta 14 sekundžių. Abi komandos yra prasižengusios po 5 kartus. Greit suvaikšto kamuolys aplink tritaškį. Iš tolimo nuotolio pagaliau prisišaudo. Nerijus Barauskas, kuriam nebejoju puikiai yra pažįstama ši arena ir puikiai yra pažįstama Tomo Masiulio darbo treniruočių metodika. Priminsiu, kad šis krepšininkas rungtyniavo dabartinių savo varžovų komandoje. Čia Gytis Masiulis išmaudo ir mano ką tik minėta Nerijų Barauską. Bei išvedai prieki žalgiriečius. Paskutinė delikateso ataka pirmajame rungtynių kelinyje. Stepauta taiko, Laurynas Birutis vėluoja šiek tiek grįžt prie Barausko. Laimiai pastarasis metą pro šalį. 22-20 po pirmojo ketvirčio. Priekyje aikštės šeimininkai. Pasinerk į nuotykius, išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams, SIM 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. ~22:20, kol kas Kauno Žalgiris pirmauja, nei vienai, nei kitai komandai bent per porą metimų nebuvo pavykę pabėgti priekį, tačiau žalgiriečių kol kas jėga polime yra taiklus metimai iš tolimo nuotolio, delikateso polimas šiek tiek įvairesnis. Žalgiriui netai paprasta kol kas išlukštent varžovo aikštės gynybą, nors ir stengiamasi žais be kamulio varimo, tačiau tie perdavimai yra atviri, lengvai nuspėjami ir tapo jau ne vienu grobiu delikateso komandai. Pastarieji kol kas iš toli atakuodami stringa, išskyrus vienintelį tritaškį, kurį realizavo Nerijus Barauskas, tačiau vyresniau savo varžovus joniškiečiai laimi kova dėl atšokusių kamuolių po varžovų lenta ir susikūrė savo antruosius šansus. Trečią derinį dabar turi atlikti delikateso krepšininkai. Patraitis. Po krepšių geras perdavimas ten įkirtusiam Ignui Daukšiui ir pastarasis dabar. Stos prie baudos metimo linijos. Čia dar vienas argumentas, kodėl
sakau, Joniškio komandos polimas yra įvairesnis agresyvumas. Irgi vienas iš veiksnių kol kas delikateso krepšininkai meta daugiau baudų ir tą daro ne vidurio polėjo pozicijoje žaidžiantis Nerijus Barauskas, bet mažiukai arba lengvojo krašto pozicijoje rungtyniaujantis krepšininkai po perdavimu dažnai įkertantis arba tiesiog žaidžiantis vienas prieš vieną iš viršaus. Masiulis atiduoda kamuolį Martynui Arlauskui. Kuris dabar vėl ties klaidos ribą su Masiuliu. Čia pataikyti antro tritaškio Marijui Valinskui nepavyko. Žalgiris labai retai susikūrė progas antriesiems bandymams. Birutis turi būti labai atsargus. Žaisdamas gynyboje 2 prieš 2 vėl suvaikšto kamuolys. Masiulis dvigubina ir už tai iš karto yra baudžiamas. Antrąjį tritaškį pataiko delikatesas, šio metimo autorius Mantas Margis. Jam tai pirmas, tai klušuvis šiame mače. O čia užribi šveičia kamuolį Marius Valinskas, Žalgiris klimpsta toliau. Klaidų virtinėje ir svarbiausia, kad tos klaidos yra po varžovų lenta. Grįžta į aikštę komandos kapitonas Kristupas Žemaitis. Pasirodo vėl nuo atsarginių žaidėjų suolo starto penketę mačą pradėjęs Lukas Uleckas. Jam pavyko pataikyti kartą iš toli čia. Birutis gynyboje žaidžia švariai, tačiau mina galinė linija. Vėl agresyviai Ignas Daukšys iki galo. Vienas prieš vieną pabandė sužaist savo tiesioginio oponentą, jam įveikti pavyko. Pažiūrė. Petraitis. Vėl suvaikšto kamuolys. Ir nugarai krepšį. Užtikrintai sužaidė dabar Nerijus Barauskas. 26-22. Kol kas priekyje delikatesas Barauskas prieš jį Birutis. Nesužaidęs iki galo, būdamas nugarai krepšį. Mantui Margiui rašoma pirmoji asmeninė, du krepšininkai turi po dvi pražangas, du krepšininkai prasižengia po kartą, delikateso komandoje. Vieną pirštą kelią į viršų dabar Arvidas Traupis, galima suprast, kad reikia gintis asmeniškai, nors prieš tai lyg ir buvo minčių. Įsirikiuota aikštė po savo lenta, labai sunku metimą atlieka. Martynas Arlauskas, o Birutis turėdamas ūgio pranašumą, kamuolio neatkovoja. Čia viskas padaryta gerai, kontrpuolimo. Nubėgo delikatesas, tik pataikyti nepavyko Margiui. Pažiūrė. Vėl plačiai suvaikšto kamuolys ir čia klaidelė. Nors ir pataiko iš toli dabar Ignas Daukšys. Mindamas šoninę liniją. Dar kartą spaudimas nuo galinės. Šiek tiek atletiškesni, vyresni, daugiau patirties turintys delikateso krepšininkai prieš jauniausią lygos komandą, kas būdinga beveik kiekvienais metais. Tomo Masiulio auklėtiniams, na ir čia tokie kontrastai, kuomet komanda, sakykime, vieną sezoną yra aukštumoje, kaip ir praėjusiame, tapusi vicečempionė, pralaimėjusi tik tai finalo trilerį Marijampolės komandai, o dabar jį lieka jau tik tai antrajame septintuke, tačiau kartų kaita yra neišvengiamas reiškinys šioje komandoje ir po praėjusią sezoną išvyko ne vienas žalgirietis rungtyniauti į Lietuvos krepšinio lygą, tai ir Martynas Echodas ir Regimantas Minetas, kuris beje dar ir pagerino atkovotų kamuolių rekordą. Čia priversinai Petraitis iš toli ir dar vieną progą turi delikateso krepšininkai, situacija nesikeičia. Toliau nuo krepšio atšokantį kamuolį susirenka. Svečiai čia Biručio. Blokas pirmasis šiame mače, o čia žalgiriečiai greitajame polime. Martynas Arlauskas mes dabar dvi baudas. Mantui Kodzevičiui įrašyta pirmoji asmeninė pražanga, Arvidas Traupis dabar keičia savo pagrindinį vidurio polėją Nerijų Barauską. Vietoje jo pasirodo Gediminas Žalalis. Ne, Žalalis lieka, aikštėje sodinamas Ignas Daukšys.
Pataiko pirmąją baudą Martynas Arlauskas, palikdamas delikateso komandai vieno taško pranašumą. Vidutiniškai po 16 minučių rungtyniauja šis krepšininkas, kuris dabar yra sodinamas ant atsarginių žaidėjų suolo Grantas Vasiliauskas vietoje jo. Martyno Arlausko pelnamų taškų vidurkis 4 baudas jis meta prastokai. Tik tai 60% taiklumo. Čia dar kartą Barauskas bandė išleisti ties tritaškių Žilviną Petraitį. Dar viena Barausko užtvara. Susikūrė progą ir gražų metimą atlieka Mantas Margis. 28-26, 3,5 prabėgo nuo antrojo kėlinio pradžios. Žemaitis, Birutis, suvaikšto kamuolys Grantas Vasiliauskas iš dešinio atakos krašto lygina rezultatą. Nepersistengia dabar Žemaitis, būdamas su Žalaliu, tačiau pastarasis vėl išleidęs pirmiausia Petraitį, iš karto pasisuka po lentą, savalaikis perdavimas iš Nerijaus Barausko, Hilo Kulna žalgiriečių gynyboje. Kol kas būtent yra šis elementas. Niekas iš pasyvaus krašto nepasislenka ir nepadeda gynyboje savo komandos draugui. Taip, čia individualus meistriškumas, kurį demonstruoja Kristupas Žemaitis. Dar kartą lygindamas rezultatą. Lukui Uleckui asmeninė pirmoji šiame mače. Žalgiris prasižengė antrą kartą antrajame kėlinyje. Svečiai pažeidė taisyklės 3 kartus. Mantas Margis gražina kamuolį aikštę. Kadzevičius. Dabar jau kyla į viršų Barauskas, tačiau tai nereiškia, kad Birutis gali likti laisvai po lentą. Jam būtina yra išeiti ties perimetru. Barauskas gali pataikyti iš tolimo nuotolio, gali būti pavojingas ir žaisdamas arčiau, tačiau būdamas už baudos aikštelės. Barauskas dar kartą po lentą. Dabar jau spėja Birutis. Vėl Žalgiris stoja į aikštės gynybą. O čia vienas prieš vieną. Na, tokį netikėtumo faktorių išnaudoja Mantas Margis. Patikėjo tuo staptelėjimu pirmiausia Kristupas Žemaitis, o į atsakomą į pakartotiną judesį jau nebesureagavo. Arba sureagavo pavėlavęs akimirką. Kadzevičius. Barauskas. Gražu, du gražus perdavimai, įspėja Žalalis pasitraukti iš 3 sekundžių zonos. O čia priverstinai, tačiau netaikliai iš tolimo nuotolio. Atakavo Margis. Situacija nesikeičia. Dažnas reiškinys, kuomet Žalgiris gynyboje nenusiima kamuolio pirmojų bandymų. Ir svečiai to naudojasi, dabar Žemaitis vėluoja gynyboje, o čia... Dovanėlė Žalgiriui. Mantas Kadzevičius iš tolimo nuotolio taip netaikliai, kad kamuolys net neliečia lanko. Kadzevičius šiame sezone tritaškius pataiko 31% taiklumo. Uleckas. Proga sukurta, kamuolys skrieja pro šalį. Na, antrajame kėlinyje ir Žalgirio toliau šaudė artilerija pradėjo strikti. Šeimininkų svečių mėgstukas. Dvigubinama gynyba, Žalalis perlaiko kamuolį. Bene pirmasis momentas, kuomet delikateso krepšininkai. Štai taip lygioje vietoje polime praranda kamuolį, o čia iš pokrepšio Gytis Masiulis su varžovo pražanga. Ir dar stoja prie baudos metimo linijos. Barauskui pirmoji asmeninė. Nuo atsarginių žaidėjų suolo ir Pažėra ir Ignas Daukšys. Sodinami ant suolo dabar Barauskas. Sodinamas ant suolo ir ką tik iš toli labai netaikliai. Kamuolį krepšį švystelėjęs Mantas Kadzevičius. Masiulis atakos metu pelno 3 taškus žalgiriečiai spurtuoja. 4 minutės 10 lieka iki didžiosios pertraukos.
prieš paskutinėjame antrojo etapo ture. Pažiūrė iš toliai, vėl suvaikšto kamuolys, vėl apylais vis metė dabar. Delikates atako organizatorius, Žemaitis. Vasiliauskas bando siūlytis, būdamas aukštesnis su savo varžova. Ir tai duoda rezultatą. Jau daugiau nei 4 kartus pažeidė taisyklės svečiai, dabar Arvydo Straupio minutės per traukėlę, po jos Grantas Vasiliauskas mes 2 baudas. Pasinerk į nuotykius, išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams, 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. .47 lieka iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Kaune delikateso krepšininkai pažeidė taisyklės 5 kartą antrajame kėlinyje, tad Grantas Vasiliauskas dabar meta 2 baudas. Prieš tai sėkmingai greitajame puolime sužaidė Gytis Masiulis, taip pat su varžovų pražanga. Dar pridėjęs 1 tašką nuo baudos metimo linijos, dabar Vasiliauskui reikia pataikyti. Tam tikras pokytis vyksta antrajame ketvirtyje, lyginant su mačo pradžia, kuomet žalgiriečiai tik iš žaidimo rinko taškus, dabar vis dažniau ir dažniau Tomo Masiulio auklėtiniai stoja prie baudos metimo linijos. Granto Vasiliausko pirmasis baudos metimas taiklus, beje, šiame sezone per tas trejas tarpusavio rungtynės ir vieni ir kiti baudas metė labai panašiai, 72 ir 73% taiklumo. Pataiko abi. Grantas dabar plius 5, didžiausia Žalgirio pranašumas. Ir spaudimas nuo galinės linijos. Čia tokia situacija, kurioje besiginanti komanda padarė labai daug. Sustabdė varžovą persivarysi kamuolį per vidurio liniją aikštės kampe. Pažėra. Slystelė šiek tiek Pažėra. Būtų atakavęs iškart. Suklaidinės Grantą Vasiliauską pataiko dabar. Pažėra palieka šeimininkams 3 taškų atsargą. Ir delikatesas bando atsakyti tuo pačiu, tik tai ginasi asmeniškai. O nenaudoja komandinių veiksmų gynyboje. Vasiliauskas iškart matėsi, kad per trumpas bus Granto metimas. Pataikyta litiškiui nepavyksta. Šansas delikatesui rezultatą išlygint, o gal ir persvert. Jei pavyks pasižymėt antrajame kelinyje iš tolimo nuotolio. Svečiai metė taikliai kartą. Tą padarė Ignas Daukšys. Žėra. Dabar šansas tą padaryti dar sykį. Kamuolys skrieja pro šalį, nors Mantas Margis metė laisvas. Žemaitis. Uleckas paliktas laisvas. Nesugaudė žmonių prie tritaškio linijos. Delikateso krepšininkai Pažėra pasislinko prie kamuolį turėjusio Žemaičio. Uleckas liko laisvas. Na, štai tokiose situacijose reikėtų greičiau pasidalinti kamuoliu. Kada Pažėra prie savęs pritraukė 2 varžovus. Tuo kiekybinę persvarą turi joniškiečiai, bet jos kol kas neišnaudojo. Nei prieš tai vykusiai atakoje, nei dabar. Pažėra iš vidutinio nuotolio netaikliai. Nepatenkintas Straupis savo atako organizatoriaus veiksmais polime. Vasiliauskas prieš Pažėrą. Prašo Masiulis, kad būtų palikta erdvės Vasiliauskui. Šis nesužaidė iki galo. Ieškojo numetimo. Tai baigėsi dar vienu prarastu kamuoliu. Na, praktiškai lygioje vietoje. Petraitis iš toli. Pataiko! Delikateso komandos lyderis ir kapitonas. 38-35. Tomo Masiulio minutės per traukėlę.
Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Minutė 40 iki pirmosios rungtynių dalies pabaigo Žalgirio treniruočių centre. Plius 6 ką tik turėjo šeimininkai, bet po Petraičio atsakomojo tritaškio pranašumas sumenko per pus. Svarbiausia, kad delikatesas neleido šeimininkams pabėgti priekį. Dviženklio pranašumą šiame mače neturėjo nei vieni, nei kiti. Na, maža to per porą atakų. Buvo galima pasivyti varžovus, tai daugiausia, ką susikūrė ir viena, ir kita komanda polime. Lukas Uleckas dabar ant atsarginių žaidėjų suolo pataikęs paskutinį Žalgirio tritaškį. Vietoje jo pasirodo vėl Valinskas. Dar kartą aikštė. Delikatesa žaidžia gynyboje. Valinskas toks kaip Juano Carloso Navarro. Stiliumi atliktas metimas. Laurynas Birutis ima kamuolį po varžovų krepšių vėl. Plačiai gynyboje žaidžia delikatesas. Petraitis perima antrą kamuolį šiose rungtynėse vyriškai iki galo vienas prieš vieną. Dabar sutvarko Martyną Arlauską. 5-0. Spurtuoja svečiai. A, čia reiktų pasakyti ačiū pirmiausia Kristupui Žemaičiui, kad Giedrius Bergaudas gavo tokį saldainiuką, būdamas ant uselio laisvas. Ištampyta delikatės aikštės gynyba. Barauskas nespėjo atiduoti kamuolio, dešinėje ten bandė užsivesti už užtvaros Mantas Kadzevičius. Penktoji ir Žalgirio pražanga šiame kelinyje ir dar vienas keitimas. Valinskas ant suolo, vietoje jo. Elvis Jozaitis. Pasirodo aikštėje, o Valinskas ant suolo, todėl kad prasižengė trečią kartą šiose rungtynėse. O čia labai netaikliai. Dar kartą meta Mantas Kadzevičius. Vieną labai netaiklų jo tritaškį mes jau matėme. Antrą kartą kamuolys skrieja į varžovų krepšį 65% taiklumu. Meta baudas. Šis delikateso komandos gynėjas. Žemaitis. Per trumpas jo metimas. Pusė minutės. Įvertino situaciją Kadzevičius. Skubėt nereikia. Reikia sužaisti iki tikro. Su savo žmonėmis jaunieji žalgiriečiai dirba gynyboje. Ir čia koks atviras perdavimas. Lengvas grobis varžovams. Na, iš Manto Margio. Žemaitis. Antrą derinį turi atlik Žalgiris. Birutis išleidžia besislenkantį į viršų Martyną Arlauską, o pastarasis atiduoda kamuolį tiesiai varžovams į rankas. Paskutinė svečių ataka nerezultatyvi. 40-38. Po dviejų kelinių pirmauja aikštės šeimininkai. Dabar ilgojo pertrauko. Po to mes vėl grįšime į Žalgirio treniruočių centrą. Likite su Delfi TV. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune.
Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Delfi televizija tęsia tiesioginę transliaciją iš Kauno Žalgirio treniruočių centro. Dar kartą sveiki gyvi mėly bičiuliai, kurie esate kartu su mumis penktadienio popietę ir laukiate be prasidedančio savaitgalio. Nacionalinės krepšinio lygos antrojo etapo prieš paskutinis 13-asis turas ir čia turnyro lentelėje 8 pozicijoje esantis Kauno Žalgiriečiai 40-38 kol kas pirmauja prieš 2 laipteliais žemiau stovinti Joniškio Delikateso klubą. Žalgiriečiams kaip susiklostytų šis mačas, jau dabar aišku, kad jie turnyro lentelėje žemiau 8 pozicijos tikrai nekris aukščiau irgi niekur nekils ir laukia galutinės rikiuotės turnyro lentelėje, kuri paaiškės rytoj. Na, o Delikateso komandos galutinė situacija dar gali keistis. Viskas priklauso ir nuo šio mačo. Pergalės atveju Arvido Straupio vadovaujamos ekipos. Niekas iš dabar užimamos 10 pozicijos jau nebeistums. Taigi po pirmojo kėlinio turėjo žalgiriečiai 2 taškų deficitą. Antrajame nepasikeitė iš esmės niekas. Abi ekipos pelnė po 30 taškų. Na ir dabar Žalgirio komanda pradeda pozicinę ataką antroje rungtynių dalyje. Ją pradeda Lauryno Biručio. Pataisytas komandos draugo metimas kaip ir mačo pradžioje. Aukščiausias Žalgirio komandos žaidėjas ir beje vienas rezultatyviausių lygos krepšininkų šiame mače yra pelnęs jau 8 taškus. Su 8 taškais po pirmosios rungtynių dalies Lukas Uleckas buvo rezultatyviausias šeimininkų komandoje. Čia iš toli taikliai meta Gediminas Žalalis. Jis įrašęs 11 tašką. Žalalis buvo rezultatyviausias ir po 2 kėlinių. Jo sąskaitoje taip pat buvo 8 taškai. Kas krito į akis? Uleckas iš toli pro šalį. Birutis. Laužė vienas, turėdamas ūgio pranašumą, Nerijų Barauskai veikia, Biručio 10 taškas šiose rungtynėse, taigi Žalgirio jaunimas atliko 7 metimais mažiau, nors atkovojo 2 kamuoliais daugiau. Tačiau ko jie kišo Tomo Masiulio vadovaujamai komandai klaidos, o čia gražus momentas, leidosi po lentą Nerijus Barauskas laisvas, bet atėjo į pagalbą. Dabar Masiulis Biručiai, kuris prameta iš vidutinio nuotolio, kaip ir tėtis. Nepasižymėjo stabilesnių metimų iš vidutinio, jo labiau tolimo nuotolio. Biručiui irgi šio žaidimo komponento kol kas akivaizdžiai trūksta. Tačiau gynyboje jis yra visoje lygoje geriausias pagal blokuotus metimus. Čia Delikateso kapitonas Žilvinas Petraitis. Jis pelno dabar 9 tašką. Aš pabaigsiu apie tarpusavio komandų statistiką. Delikateso krepšininkai tragiškai metė iš toli. Pataikė tik 3 metimus iš 19, o Lukas Uleckas smeigė jau 3 iš 4. 3 taškį šiame mače ir savo sąskaiton įsirašo 11 tašką. Dar vienas geras momentas Delikateso komandos gynyboje yra perimti kamuoliai. Dabar Uleckui asmeninė pražanga, Petraitis mes 2 baudas.
Dar vienas momentas. Pranoko jaunosios žalgiriečius varžovai pagal kovą dėl atšokusio kamulio po svečių lenta. 7 papildomus šansus per pirmus du kėlinius turėjo Arvido Straupio auklėtiniai. Tomo Masiulio vaikinai tą darė 4 kartus. Petraitis pataiko pirmąją baudą 47-44. Antrasis Petraičio metimas tikslo nepasiekė. 10 taškų dabar turi delikatesą kapitonas. Žemaitis, dar kartą Uleckas, analogiška situacija, na, ten buvo kontaktas. Kuomet Uleckas atakavo iš toli rungtynių arbitrai pražangos nefiksavo. Pažiūrė. Barauskas, Petraitis, dvigubina prieš jį žalgiriečiai ir Uleckui asmeninė 3 šiose rungtynėse. Ką Tomas Masiulis? Nieko. Lieka toliau žalgiriečių snaiperis aikštėje. Ne, visgi kyla Grantas Vasiliauskas nuo atsarginių žaidėjų suolo, išgirdęs dabar informatoriaus pranešimą. Masiulis nenori rizikuoti, sodinamas ant suolo Lukas Uleckas. Grantas Vasiliauskas neturi nei vienos. Kol kas pražangos, 3 pražangas taip pat yra surinkęs ir Marius Valinskas. Žalgirio komandoje, delikatesą ekipoje, su 3 nėra nei vieno krepšininko. Dar sykį priminsiu, kad Arvido Straupio kariaunoje šiame mače tik 8 registruoti žaidėjai. Žemaitis. Birutis. Laužė vienas iki galo, pataiko Laurynas Birutis. Jau 6 jo taškas po didžiosios pertraukos. Iš viso Biručio sąskaitoje 12. Kadzevičius. Dar kartą 2-2, dar kartą žemyn. Leidžiasi Barauskas, o čia širkšti žalgiriečių klaida. Iki galo agresyviai ir rezultatyviai žaidžia Žilvinas Petraitis. Žemaičių įrašyta asmeninė pražanga antroji šiose rungtynėse. Petraitis prameta baudą, tačiau jam pavyko pataikyti iš po krepšio 12 taškų. Dabar turi delikatesą kapitonas savo sąskaitoje. Žemaitis. Arlauskas. Birutis toliau nuo krepšio. O čia jau reikia dvigubint. Čia jau reikia dvigubint, ką ir daro dabar Kadzevičius. Ir iš karto užsidirba asmeninę pražangą. Antra šiose rungtynėse. Pažiūrės, sodinamas ant suolo, vietoje jo grįžta labai greit. 2 pražangas susirinkę šiose rungtynėse ir ilgai ant suolo sėdėjęs Domantas Šimaitis. Žaidės mažiau nei 7 minutės. Per pirmus du kėlinius nepavyksta pataikyti iš toli. Žalalis tiesiai į rankas Arlauskui atiduoda kamuolį. Vasiliauskas, Žemaitis. Vasiliauskas. Masiulis su juo, Žalalis bando dirbti iš priekio, 10 sekundžių iki atakos pabaigos, Žemaitis, toks greitas ir dar neištiesus ranką. Metimas 51-46. Kristupas Žemaitis pelno 9 į savo tašką. O čia Gedimino Žalalė. Savotiškas sąskaitų suvedimas su Gyčiu Masiuliu prieš tai kamuolį praradęs. Dabar Žalalis klaidą ištaiso. Ir pelno 13 tašką. Jie kartu su Petraičiu yra pelnę daugiau nei pusę visų komandos taškų. Dabar Žalaliui įrašyta antroji asmeninė pražanga. Antrą kartą prasižengė delikatesą krepšininkai antrajame ketvirtėje. Birutis iš vidutinio nuotolio pataiko žalgiriečių centras, tačiau pats linguoja galvą. Nenorėjo, mes nuo lentos norėjome skiaurą. Kamuolys krepšyje, nugalėtojai neteisėmi, vėl +5 turi Žalgiris, o čia Lauryno Biručio antras blokas šiose rungtynėse. Tačiau būtent nuo jo kamuolys skrieja į užribį.
Žalalį keičia dabar Arvidas Straupis, vietoje jo Ignas Daukšys pasirodo aikštėje. O Birutis jau spėjo pelnyti 14 taškų. Vėl aikštė. Bando dabar apsisaugot nuo varžovų. Žalgiriečiai Arlauskas nuspėja Petraičio sumanimą. Greitajame puolime Arlauskas, o Petraitis susidirba dar minus vieną naudingumo balą. Ir kamuolys prarastas ir asmeninė pražanga. Taip, turėjo eit kamuolys nuo grindų, o ne orų. Tuomet būtų galima tikėtis atakos tęsinio. Dabar viskas Arlausko rankose ir galimybė padidinti pranašumą iki 7, plus 6 žalgiriečiai turi. Arlausko šeštasis taškas. Ir bandymas pristabdyti Kadzevičių. Dabar jau dvigubina Masiulis vėl. Proga gera, štai čia kikybinis pranašumas ir netokie turėjo būti atakos pabaiga. Po krepšių Barauskas laisvas, 2 prieš 1, buvo delikateso krepšininkai. Pritrūko ryštingumą dabar Ignui Daukšiai. Žemaitis, geras perdavimas Masiuliai. Vasiliauskas įsigando šiek tiek šalia buvusio Nerijaus Barausko Grantas. O po to Laurinas Birutis. Pažeidžia taisyklės. Antrą kartą prasižengia Birutis. Na, dabar delikateso vyriausiojo trenerio minutės per traukėlę. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Keturios 21 iki trečiojo kėlinio pabaigos Žalgirio treniruočių centre plus 7 jaunųjų žalgiriečių naudai po truputį nors ir vienženklis, bet tampa stabilus. Aikštės šeimininkų pranašumas. Dabar sekretoriatą šiek tiek suklaidina delikateso treneris. Komandai pavyko apsiginti nuo varžovų puolimo be taškų. Bet minutės pertraukėlė buvo išnaudota. Kadzevičius pradeda delikateso pozicinę ataką. Žemaitis ir Arlauskas iš karto dvigubina gynybą. Zoninis spaudimas nuo aikštės vidurio, o po to iš karto zona po savo krepšių. 2-3. Dabar ginasi Žalgiris. Bando išleisti užtvarų pagalbą. Vieni kitus delikateso krepšininkai. Petraitis. Iš toli Kadzevičius nuo skydo pataiko delikateso komandos gynėjas. Iki didžiosios pertraukos metės taip netaikliai, kad kamuolys net nebuvo lietęs lanko. Labai netaiklus jo buvo ir vienas iš dviejų baudos metimų. Dabar Kadzevičiaus tritaškis visom prasmėm labai reikalingas ketvirtasis šio krepšininko taškas. Arlauskas iki galo, kampas aštrus čia pataikyti nepavyko, o du geriausi komandos kovotojai dėl kamuolio. Masiulis su Biručiu. Išprovokuoja Gapšį asmeninę pražangą. Beje, šie krepšininkai yra ir geriausių lygos kovotojų dėl atšokusio kamuolio dešimtukose. Ir rezultatyviausių žaidėjų sąraše dešimtukė yra tiesa tik tai vienintelis Laurinas Birutis, renkantis po 9,5 kamuolio per kiekvieną mačą. Dar kartą Žalgirio komandos zoninis spaudimas. O prieš tai Birutis pelnė savo ekipai jau 16 tašką. Visiškai laisvas, leidžiasi po lentą Nerijus Barauskas, ten skilėta gynyba baudos aikštelėje, nors turi nežmogo plotą. Dabar dengt Žalgirio komandos jaunimas.
Barauskas įsirašo 7-ąjį tašką. Pirmieji taškai po didžiosios pertraukos. Masiulė šiek tiek per trumpas metimas. Grantas Vasiliauskas atkovoja kamuolį po varžovų lentą, vis dažnesis reiškinys. Antroje rungtynių dalyje, kada Žalgiris susikūrė antruosius šansus, Vasiliauskas taip pat pelno 7-ąjį tašką. Kadzevičius. Vienas iki galo, sudėtingas jo metimas, čia visiškai laisvas Barauskas. Dėl to, kad Kadzevičius pritraukė du žmonės prie savęs, delikateso centras gavo dovanėlę, ketvirtasis iš eilės jo pelnytas taškas, Joniškio klubas taip pat ginasi aikštę. Jėgų nėra daug, kai rungtyniauja aštuoniese. Ir kai varžovas propaguoja greitą žaidimo spartą. Arlauskas ant suolo, vietoje jo tris pražangas turintis Valinskas. Grįžta į žaidimą ir Giedrius Bergaudas. Vietoje Laurino Biručio, Bergaudo sąskaitoje du taškai, du atkovoti kamuoliai ir viena klaida. Per 6,5 žaidimo minutės. Gytis Masiulis. Po didžiosios pertraukos kol kas taškų nepelnės. Dabar jis įrašo 6-ąjį. Gytis Masiulis vidutiniškai renka po 16,5. Ir nusileidžia tik tai Laurinui Biručiui, kuris renka taškų daugiau. Šarūnas Vingelis rezultatyviausias. Lygos žaidėjas iš Raseinių komandos. Jo rezultatyvumas siekia 19. Hudsonas, legionierius iš Palangos klubo, renka po 18 vidutiniškai. Asmeniškai dabar gynyboje žaidžia Žalgiris. Kadzevičius. Žalalis po krepšiu ir Bergaudui pražanga. Čia gražiai prieš aikštę suvaikščiojo kamuolys. Tomo Masiulio pastabą savo sūnui, Gyčiui, kuris neusimė reikiamos padėties baudos aikštelėje. Po to, kai vienas kitą išleido. Delikateso krepšininkai Gediminui Žalaliui reikia pataikyti. Nuo baudos metimo linijos šiose rungtynėse jis kol kas baudų nemetė. Apskritai vos 5 taškus iki didžiosios pertraukos turėjo delikateso krepšininkai iš 9 bandymų. Žalalis pro šalį prieš paskutinę 3-ojo kėlinio minutę. Antrasis metimas taiklus. 14-asis Gedimino taškas, jis toliau lieka rezultatyviausiu savo ekipoje. Žemaitis nesikeičia gynybos schema svečių komandos žaidime. Valinskas, Žemaitis. Vienas prieš vieną, 5 sekundės su Masiuliu, užtvara, suvaikšto kamuolys. Grantas Vasiliauskas iš toli meto taikliai. 64. 56. Granto Vasiliausko. Dar vienas tritaškis ir pelnytas 10-asis taškas. Du ryškius lyderius turi delikatesas. Du ryškius lyderiai Žalgirio komandoje. Tatraitis iš toli laisvas pro šalį. Minutė iki 3-ojo kėlinio pabaigos. Žalgiris artėja prie 2 ženklės persvaros, kurios dar neturėjo nė karto nuo mačo pradžios. Žemaitis. Su juo Barauskas prieš Masiulį dabar lieka. Kur kas žemesnis Mantas Margis. Grantas Vasiliauskas šiek tiek persistengė. Kadzevičius. 40 sekundžių. Nereiktų skubėti dabar delikatesu ir čia. Masiulį pražanga. Gytis Masiulis prasižengė antrą kartą, jį keičia Laurinas Birutis, dar pasirodo aikštėje ir epizodiškai šį vakarą rungtyniaujantį Selvis Jozaitis. Kadzevičius labai netaikliai. Dar kartą nuo baudos metimo linijos. Vienas iš 3 ir dabar 2 iš 4. Kadzevičiaus 5-asis taškas. Dabar jau po vieną ginasi delikatesas, pusę minutės. Pražanga Kadzevičiui be reikalo. Be reikalo
tokioje situacijoje. Na, būtų susikūręs pranašumą Valinskas, ar būtų paaštrinę situaciją, ar būtų atlikęs metimą iš vidutinio nuotolio. Čia kitas klausimas, kaip be būtų, bet Kadzevičius kiek komplikuoja situaciją, prasižengdamas trečią kartą, pažėra pasirodo aikštėje su dviem asmeninėmis. Tadas žaidė 8,5 minutės. Spėjo pelnyti 7 taškus. Marius Valinskas. Pirmąją baudą pataiko ir pelno ketvirtą į savo tašką. Prieš tai realizavęs 1-2 taškį. 1-3 taškį iš dviejų bandymų. Penktasis. Valinsko taškas ir pusę minutės. Žalgiris užbaigs trečiąjį rungtynių kėlinį savo ataką. Jeigu nesuteiks varžovams antrojo šanso puolime. Patraitis iš toli. Dar kartą pro šalį. Pasiima kamuolį Valinskas. 10 sekundžių laiko yra teisingai. Žemaičio patikimesnio žaidėjo rankose kamuolys. Žemaitis plačiai. Bergaudas pataiko iš dešinio atakos krašto. Žalgirio rezervinis centras 68-57 susikrauna kauniečiai dviženklį pranašumą. Bet dar 10 rungtynių minučių. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Kol kas priekyje Kauno Žalgiris. Dar kartą priminsiu, kad antrasis etapas nacionalinėje krepšinio lygoje baigėsi rytoj ir paskutiniai mačai, kuriuos turi viena ir kita komanda. Žalgiriečiai vėlgi štai čia, šioje arenoje žaidžia su debiutantais Kauno technologijos universiteto krepšininkais. Na, o delikatesas antrąjį etapą baigė namų rungtynėmis su Palangos ekipa. Na, o po to prasideda aštuntfinalių serijos, po to ketvirtfinaliai ir finalo serija skirtingai nei praėjusiame sezone nebebus finalo ketverto varžybų, o bus žaidžiama serija ir didžiajame ir mažajame finale, na, o ketvirtfinalyje ir pusfinalyje bus kovojama iki 3 pergalių. Priminsiu, kad pirmą ketvirtą vietas stipriausiame septintuke užėmusios komandos iš karto keliauja į antrąjį atkrintamųjų varžybų etapą, o 5-12 vietas užėmusios ekipos rungtyniauja atkrintamosiose. Paskutinės 4 komandos savo pasirodymą šiame sezone baigė, o likusi paskutinėje 16 vietoje ekipa krenta į regionų krepšinio lygą, kur po praėjusią sezoną atsidūrė Panevėžio Lietkabelio rezervas ir tą vietą užimė KTU ekipa. Ketvirtasis kėlinys prasideda žalgiriečių ataka ir Valinsko žingsniais. Dviženklis pranašumas įsaugotas. Tendencingai po žingsnelį Žalgiris didina atotrukį. Visą trečiąjį kėlinį, nes po 2 komandą skyrė vos 2 taškai. O antrasis ketvirtis apskritai buvo pasibaigęs lygiosiomis. Žalgiris tuos 2 taškus turėjo dar po pirmųjų 10 žaidimo minučių. Šimaitis. Tai prieš 2 sužaisti iki galo nepavyko. Bergaudas gerai atliko stepautą. Čia kamuolys liečia Arlausko koja, naujos 14 sekundžių, ką fiksuoja arbitrai. Ignas Daukšys vietoj nerandančio šį vakarą savęs Domanto Šimaičio. Pažėra. Aštriai iki galo blokuojamas, Pažėros metimas, bet su kamuoliu delikatesas. Žalalis. Patraitis. Pažėra laisvas. Reikia pataikyti, nekrenta kamuolys dar kartą. Turi progą svečiai po Barausko atkovoto kamuolio.
Ir vėl suvaikšto kamuolys pagaliau. Trečioji bandymų. Kadzevičius pataiko antrąjį tritaškį šiose rungtynėse. Tai jau aštuntasis jo taškas. Čia visiškai laisvas. Iš gana aštraus kampo. Pro šalį šauna Elvis Jozaitis. Valinskas. Išsigando akivaizdžiai varžovo Valinskas. Įlindo į krūvą. Birutis jau buvo pasiruošęs kovoti dėl kamuolio. Valinskas ieškojo komandos draugų. Agresyvumo, tokio vyriškumo, užtikrintumo pritrūko. Žalgirio komandos rezerviniam atako organizatoriui. Pagal klaidas ir toliau. Šeimininkai atlieka jų daugiau. Situacija čia nesikeičia. Tačiau tolimus metimus sėkmingiau meta žalgiriečiai. Spaudimas nuo galinės. Elvis Jozaitis prieš Petraitį, kuris žaidė ilgiau nei dvigubai šiose rungtynėse savo varžovą. Kadzevičius ties klaidos ribą. Žalalis vienas iki galo buvo likęs su Valinsku. Bandė tuo pasinaudot, pataikyt nepavyko. Kadzevičius, Barauskas laužė iki galo ir čia Laurynas Birutis nepalieka šansų. Jei kamuolys krenta baudos aikštelėje, tačiau jei jis atšoka toliau, tuomet jau jokių garantijų, kad delikatesas neturės antrojo šanso. Kadzevičius prie Arlausko. Pastarasis nesisiūlis, palikdamas kamuolį. Ne. Bandys priimt, tai priima ir bandys įžaist. Parodo nykštį dabar komandos draugams. Pagal planą reikia atiduoti kamuolį aukštyn. Elvi Jozaičiui to padaryti nepavyko. Dabar jau prasideda improvizacija. Arlauskas iš vidutinio nuotolio netaikliai. Pats pradėjo ir pats baigė ataką. Kadzevičius. Pažiūrė. Du prieš du. Žalalis irgi netaiklus. Jo metimas. Iš karto matėsi, kaip paleido kamuolį. Gediminas. Arlauskas. Dar kartą vienas prieš vieną, agresyviai ir dar kartą nerezultatyviai žemai krintantį kamuolį Kadzevičius pasiima pirmas. Petraitis iš toli ir dar sykį pro šalį viską praktiškai prameta. Šiose rungtynėse delikateso kapitonas padaryta viskas gerai, laisvas žaidėjas. Gerokai daugiau tritaškių šiame mače. Atlieka svečiai neaikštės šeimininkai. Čia Valinsko jau geras perdavimas Biručiui, kuris vėl prašo keitimo. Žalalis su Bergaudu vienas prieš vieną pastarajam asmeninė. Ketvirtoji šiose rungtynėse. Bergaudas tikrai yra sodinamas ant suolo. Birutis prašė keitimo irgi. Užleidžia vietą aikštėje Gyčiui Masiuliui. Ne, Bergaudas lieka. Lukas Uleckas pasirodo Žalgirio komandos penkete. Bergaudas vienas prieš vieną su Žalaliu. Išvengia pražangos. Ir atkovoja kamuolį žalgiriečiai. Žemaitis, Masiulis priekyje, nerizikavo dabar Žalgirio kapitonas. Kontrataka sustabdyta, vėl delikateso aikštės gynyba. Masiulis pasinaudoja fizinė jėga, pataikyt nepavyko, viskas lyg ir neblogai. 6 minutės iki ketvirto kėlinio pabaigos, dar vieną keitimą ruošia Arvidas Traupis. Čia viską puikiai padarė Kadzevičius, visiškai laisvas Nerijus Barauskas. Barausko 11 taškas. Ir apsigint delikatesui pavyko. Plius 11 vienu metu turėjo žalgiriečiai, dabar ta persvara ištirpo per pus. Ir vėl neužtikrintai puolime Šimaitis, pažiūrė. Bergaudo, na, stepautas, bet ne tokia turi būti gynyba, reikia dirbti kojomis.
O ne rankomis, kaip per sviesas, skrodžia pažėra. 68-64 Tomo Masiulio minutės pertraukėlė. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 101 €. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Penkios 21 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos intriga lieka 3,5 kėlinio, nors rodėsi aikštės šeimininkai jau bus pagavę savo ritmą ir pabėgė į priekį nieko panašaus. Atsities dabar pavyko delikatesui. Na, jeigu sezonas baigtųsi jau šiandien, Žalgirio situacija nesikeičia, jis atkrintamosiose žaidžia su Palangos klubu iki 3 pergalių ir turi savo aikštės pranašumą delikatesas. Žaistų su Šilutės ekipa tik skirtingai nei žalgiriečiai neturėtų aikštės pranašumą, nes šilutiškiai pirmus 2 etapus sužaidė sėkmingiau. Valinskas su kamoliu. Bergaudas pasodintas ant atsarginių žaidėjų suolo, Biručio aikštėje taip pat nėra. Tai reiškia, kad delikatesas turi šansų. Sužais sėkmingai polime ir antrą ir trečią kartą. Dvigubinama gynyba. Petraitis. Pažėra. Su Barausku 2-2 nepavyko. Prieš Vasiliauską pažėra. Iš vidutinio nuotolio minkštai žaidžia pažėra. 68-66. Tado 11-asis taškas, jis tampa ketvirtuoju savo ekipoje, surinkusiu 10 ir daugiau taškų. Valinskas Masiuliui į klubą, pataiko kamuolys ir dėjimu iš viršaus. Masiulis baigė ataką, o čia dar ir Petraitis patyrė traumelę. Ne, išsivaikščios turbūt, buvo kontaktas, buvo smūgis į kirkšnį. Lieka Petraitis, nelabai yra iš ko rinktis dabar Arvidui Straupiai, nors dar 4-22. Iki ketvirto kėlinio pabaigos, po Gyčio dar 1-2. Rezultatyviausių žaidėjų sąraše Masiulis su 8 taškais yra 5. Ketvirtas. Kol kas. Kadzevičius. Barauskas siūlasi po lentą ir įveikia Masiulį 1-1. Nerijus Barauskas, jam tai 13-asis taškas. Arlauskas ieškojo progą atlikti metimą iš toli 2-2. Iš karto leidžiasi po lentą Petraitis ir ištaiso klaidą blokuodamas Gyčio Masiulio metimą. O čia pažėra, nespėjo atsikratyti kamuoliu. Uždirba ginčą Žalgiris ir pagal pirmumo teisę gauna kamuolį. Dabar Laurynas Birutis vietoje Masiulio. Su polimu viskas yra gerai, dėl gynybos priekaištauja. Dabar tėti sūnui. Nieko naujo. Žaidime gynyboje 3 mažiukais dabar bando žaist. Delikatesas lengvojo krašto pozicijoje. Kadzevičius priekyje Šimaitis ir pažėra. Uleckas iš toli. 73-68. Lukas Uleckas 4. Jo 3 taškas iš 5 bandymų ir 14-asis pelnytas taškas. Petraitis vyriškai, kietai ir rezultatyviai. Nors iš toli delikateso kapitonas viską beveik metė pro šalį šiame mače. Dabar 14-asis Petraičio taškas. Arlauskas, Žemaitis. Pitenrolas su Biručiu, čia apsigina Barauskas. Turi dar jėgų Petraitis. Antroje rungtynių dalyje praktiškai žaidžiantis be keitimo.
Pažiūrė. Šimaitis lieka kairėje, Pažiūrė renkasi Petraitį. Šis iš viršaus sukūrė patį gražiausią epizodą šiose rungtynėse, būdamas keliasdešimt centimetrų žemesnis už Lauryną Birutį, delikateso kapitonas. Krauna kamuolį iš viršaus, palikdamas šeimininkams tik tašką. Vasiliauskas, Arlauskas, sutriko šiek tiek žalgiriečių puolimas. Čia vėluoja gynyboje akivaizdžiai. Nerijus Barauskas, jam. Barauskui antroji asmeninė. Tik antrą kartą prasižengė šiame kelnie delikateso krepšininkai. Žalgiris turi tik vieną pražangą. Taip kad tą pražangų taktiką bus galima taikyti ir vieniems, ir kitiems. O Grantas Vasiliauskas prameta. Delikateso krepšininkai. Dabar jau liko tik septyniese. Kadzevičius su žalaliu Vasiliauskui pražanga. Masiulis nuo atsarginių žaidėjų suolo. Birutis lieka, o Vasiliauskas yra keičiamas. Lieka septyniese, todėl kad Ignas Daukšys jau išnaudojo komandinių asmeninių pražangų limitą ir su penkiomis asmeninėmis nuo solelio nepakils. Per daugiau nei 10 minučių pataikęs vieną tolimą metimą. Pataikęs vieną metimą iš vidutinio nuotolio ir vieną baudą. Petraitis labai netaikliai. Nepavyko persverti rezultato delikatesui prieš paskutinę ketvirtojo kėlinio minutę. Žemaitis iki galo. Petraičiui prieš tai arba Pažėrai. Ką arbitrai? Taip, Petraičiui, asmeninė. Prasižengė pirmą kartą delikateso kapitonas Žemaičiui. Tiesiog būtina dabar pataikyti baudas. Kristupas yra pataikęs, nieko nėra pataikęs. Yra pelnęs 9 taškus, dabar 10. Šiame mače. Ir pirma taikli bauda. Antrasis metimas taip pat taiklus, 11 Žemaičio taškas. Dar kartą išimamas į žaidimą Domantas Šimaitis, vietoj jo pasirodo aikštėje Barauskas. Žera Barauska maitina kamuoliais dabar delikateso mažiukai. Tik trečioji Žalgirio pražanga, bet Uleckas jau turi 4. Su 4 asmeninėmis ant suolo, tiesa, kol kas ir Giedrius Bergaudas. Kadzevičius Pažiūrė. Geras perdavimas po lentą, ten Petraitis dar kartą žaidžia kietai. Ir vėl palieka Žalgiriui vieną tašką. Delikateso kapitono sąskaitoje 18 taškų. Jis rezultatyviausia šiose rungtynėse. Laurynas Birutis surinko 2 mažiau. Dabar kylantis į viršų su Žemaičiu. 2-2. Žemaitis renkasi Gyti Masiulį. 5 sekundės. Vienas iki galo. Rezultatyviai žaidžia Gytis Masiulis. 1:05. Iki šio trilerio pabaigos. Trūks plyš, delikatesui reikia rezultatyvios atakos. Čia ties klaidos riba, dabar žaidė Arlauskas. Ketvirtą kartą prasižengė Žalgiris Arlauskui. Tai trečioji asmeninė. Dar kartą kietai aikštė šeimininkai, gynyboje sužaist nebegalės. Pažiūrė. Petraitis į viršų. Metimo atlikti nėra galimybės. Pažiūrė. Savojų stiliumi vėl minkštai, vėl taikliai pataiko. 77-76. Pažiūrė. 13 taškas. O Žemaitis pradeda galbūt paskutinę savo komandos ataką šiose rungtynėse, kurios maigalyje Laurynas Birutis. Čia Kadzevičius kerta per rankas. Žalgirio komandos pagrindiniam centrui Birutis šiose rungtynėse baudų nemetė. O dabar jas pataikyti tiesiog būtina.
Žalgiriečių lyderio baudų pataikymas šiame sezone 72%. Dabar pro šalį skrieja kamuolys, jis absoliučiai daugiausiai metęs baudų 174, dabar jau 75. Geras pusšimtis buvo netaiklių. Antrasis metimas taiklus, 79, 76, 36 ir 5 dešimtosios, bei Arvido Straupio minutės per traukėlę. Pasinerk į nuotykius, išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams, 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Trisdešimt šešios ir penkios dešimtosios iki ketvirtojo kėlinio pabaigos, tai dar nereiškia, kad šis trilelis ir baigsis. Po tiek laiko delikatesas turi šansiuką ir jį gali išnaudoti. Dabar turės kamuolį, Arvido Straupio auklėtiniai savo rankose. Žalgiriui reikia apsiginti, būtų gerai tą padaryti be pražangų. Ir po to ramiai užbaigti rungtynes. Turint kamuolį savo rankose ir jau laukiant priverstinių varžovų pražangų. Mantas Kadzevičius grąžina kamuolį į žaidimą. Žalalis Barauskas, Petraitis Pažėra. Tokiu penketu žaidžia svečiai. Leidžiasi žemyn Barauskas, Žemaičiui pražanga. Barauskas prie baudos metimo linijos. Galimybė išlyginti rezultatą. Delikateso centras šiame mače yra pelnęs 13 taškų. 14-asis jo taškas, minus 1. Antrasis metimas netaiklus, Masiulis kamuolį nusiima ir čia iš karto. Apie ką ir kalbėjau, priverstinė pražanga, dabar jau nėra iš ko rinktis. Masiuliui reikia pataikyti baudas. Gytis Masiulis, ties meistrų komandos lenkščių esantis aukšta ūgis. Ir tęsiantis savo šeimos tradicijas. Nepamirškime pačio įspūdingiausio Kauno Žalgirio komandos triumfo Eurolygoje. O to triumfo liudininku buvo dabar kamuolį turinčio krepšininko tėtis. Tomas Masiulis raginantis atsitraukti savo auklėtinius atgal. Antrasis metimas netaiklus, pasiima kamuolį delikatesas. Reikia rezultatyvios atakos, dabar svečiams Petraitis. Prašo, kad būtų paliktas laisvas, Laurinas Birutis prasižengia. Petraitis prie baudos metimo linijos, pataiko abi delikateso kapitonas, rezultatą išlygina. Ir paskutinė ataka priklausys Kauno Žalgiriui. Žilvinas Petraitis. Iki didžiosios pertraukos ant suolelio sėdėjęs tik minutę ir 5 sekundės. Po jos visą laiką esantis aikštėje. Lukas Uleckas, Žalgirio snaiperis, dabar keičia Elvį Jozaitį, o Petraitis realizuoja baudą ir gali išlyginti rezultatą antruoju taikliu metimu 19 Petraičio taškų. Antrasis metimas netaiklus, pasiima kamuolį, Pažėra, pro šalį, bet Gytis Masiulis pažeidžia taisyklės, dabar jau reikia Pažėrai pataikyt. Gyčiui trečioji asmeninė, kieno nervai bus tvirtesni.
tokioje situacijoje. Nepamirškime, kad delikateso krepšininkai turėtų jaust nuovargio požymius. Rotacija čia buvo mažesnė. Pažėra pataiko abi baudas. Pelno 15 į savo tašką. Dabar Tomo Masiulio minutės per traukėlę. 17 ir 60. Žalgiriui laiko į valias. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Kągi, mili bičiuliai, 17 ir 60. Manau, tikrai šios 2 valandos neprailgo. Kartu su Delfi televizija neblogas reginys. Žalgiriui visiškai nieko nebelemenčiose rungtynėse. Jei kalbame apie situaciją turnyro lentelėje, jei kalbame apie sportinį principą, be abejo, kiekvienam vaikinui turinčiam šansą ir ypač tiems, kurie gaudavo mažiau pasireikšėme sezone, naudoti situaciją tiesiog privalomo. Kol 3 žalgiriečiai sėdi šalia atsarginių žaidėjų, 2 yra su pėdos traumomis. Vienas vaikinas turi langetę ant rankos. O dabar Žalgiris turi tašką deficitą, bet turi kamuolį savo rankose. Uleckas be pražangų stengiasi apsiginti. Delikatesas vėl aikštės, ne, asmeniškai dabar ginasi svečiai. Žemaitis 5 sekundės iš toli pataiko. Žemaitis ir minutės per traukėlės prašo Arvydas Raupis. Žalgirio komandos kapitonas, būdamas per gerą pusmetrį nuo tritaškio, šveičia taikliai. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Jau tik 4:08 lieka iki, vis dar sakau, ketvirto kėlinio pabaigos. Po kiekvienos atakos keičiasi situacija ir pirmaujantį komandą dabar jie yra žalgiriečiai. Po komandos kapitono Kristupo Žemaičio 14 pelnyto taško ir antrojo tolimo metimo šiose rungtynėse. 4:08. Delikatesui įsigelbėt. Ne, Kadzevičius, negeras perdavimas ir čia likus sekundei dar spėja pažeisti taisyklės. Žilvinas Petraitis, buvo padaryta viskas neblogai. Deja, Kadzevičiaus perdavimas. Baigėsi prarastų kamuolį. Alijup ten buvo norėta sužaist. Jeigu Petraitį būtų pasiekęs kamuolys, proga buvo gera. Dabar Gyčiui Masiuliui reikia antrą baudą mes pro šalį. Pirma būtų buvę gerai pataikyti. Lieka 1 sekundė. Dabar neturėtų mest Masiulis. Ne, meta taikliai. 3 taškai skiria komandas. Žalalis netaikliai. 83-80. Antrajame etape 13 ture. Kauno Žalgiris laimi prieš Joniškio delikatesą. Tomas Masiulis dar priekaištavo sūnui, kam buvo pataikyta antroji bauda ir suteiktas šansas
šių rungtynių svečiams. Tačiau situacijos tai nepakeitė. Kągi, nugalėtojus į pergalę vedė Laurynas Birutis, pelnė 17 taškų, kapitonas Kristupas Žemaitis ir Lukas Uleckas pridėjo po 14. Delikateso ekipoje pasižymėjo taip pat kapitono pareigas einantis Žilvinas Petraitis surinkęs 19, Tadas Pažėra pelnė 15, o Nerijus Barauskas 14 taškų. Tiek naujienų šį vakarą iš Kauno Žalgirio treniruočių centro. Priminsiu, nacionalinės krepšinio lygos antrojo etapo kovas baigėsi rytoj, o po to jau ir aštuntfinalio startai. Su jumis buvau aš, Žilvinas Aleksandravičius, gero prasidedančio savaitgalio ir gerų emocijų su Delfi televizija. Iki kitų susitikimų, mėly bičiuliai.